Šitą, o aš pats buvau komisijai tik tai humoro laidoj, kur turėjau irgi savo sakyti nuomonę ir kai kartai žmonės nejakingi yra sunku ją pasakyti. Ir tarkim, o tau lengva yra pasakyti žmogui, kad nesi dainininkas iš vis ir kad neįvyrink nuo scenos. Pasakysiu, kaip, kas man yra lengva, kas nelengva. Man iš esmės žmogui yra nelengva pasakyti ne. Dėl to prieš tos 6 metus viskas taip pragavo. Tiek užsitėsi. Tiek užsitėsi ilgai, nes nepasakiau ne. Kažkaip su metais ir ypatingai darbe, aš tai manau, kad irgi, X-faktorius jie žiūri, sako visi, kokia žiūrite, kokia žartva, kaip aš tai savo akis ten vartau ir ten taip toliau ir taip toliau ir kaip aš kokia griežta ir neempatiška kitiem ir aš galvoju, nu ką jūs iš protų jūs tikrausit visi. Aš ten sėdžiu savo darbe ir ką aš turiu būti visiem draugui sakyti, nu gal šiek tiek dar reikėtų pasistengti, bet, nu ne, nemoka dainuot von. Nes, ta prasme, kai tu per dieną turi perklausyti 100 žmonių, kurie iš vis nemoka dainuot, tai yra iš proto vedimas. Ir tau ir nesukyla, o jeigu mielo žmogus ateina ir jisai... Jo, jeigu ne hamilina, jeigu ne hamas ateina, tai tada viskas būna okei. Okay. Aš tiesiog labai stengiuosi būti iki galo atvira, tiek sau, tiek tam žmogui, nes aš tik, kad aš savo neusidėsiu nei pliusiuko, nei minusiuko, bet the truth will set you free, labai geras pasakymas. Ir aš manau, kad tuo metu aš tam žmogui padedu. Ar nori, kad tau padėčiau, kad tu taip labai keistai mane žiūri? Ne, aš noriu pratimą tokį padaryti, kad galim padaryti, kad čia yra X-faktorius, aš ateinu pas tave į atranką ir tu palaidoji visas nuo gyvenimo svajonės, kad aš būsiu dainininkas. Kad tu savim taip nepasitikti. Galim, norėtume šitą pratimą pamatyti, kaip jūs te laidą pabandysi mielas būti, kad kuo sunkiau tau būtų. Nežinau, kas geriau, ar tie plaukai. Sveiki. Labas vakaras. Sveika, jūs ta didelis fanas esu. Tai prisistatykite, kuo jūs vardu. Aš esu gal jau pažįsti per mamą kartu gėrim. Aš esu spyglys iš negyvų angelų. Tai esu laimėjęs statulėlę mamui metų patėvio. Tai labai labai sveikinu, neatsimenu šio fakto, nes aš negėriu, o gal aš gėriu per daug. tai norėčiau padainuoti tokią biškį, tokią įdomią mergaitišką dainą, bet tokį su roko biškį stilium tokią. Taip, galime paklausyti jūsų, dėl ko būtent tokią dainą pasirinkote? Nes tai yra mano mėgstamiausios dainininkės daina. Ir jie vienintelę mokų tik tai, nes labai paprasti žodžiai yra. Supratau, tai kaip suprantu, neatskleisite, kas yra jūs ta mėgstamiausia dainininkė ir paliksite mums viską paslaptyje. Taip, išmanau, išsiaiškinsit. Tai muzikos nereikia, aš akapelą varau. Tai jūs tikriausia labai talentingas? Labai. Tai gerai, sėkmės jums. Ką tu... Gerai, jūs teskite, labai gražiai. Tai aš tik tiek ir demokėjau, žinokit. Labai labai jums dėkoju. Iš tiesų, esate mielas žmogus, bet norėjau pasakyti jums, kad dar šiek tiek galėtumėt patobulėti, aha, nes labai mielas žmogus esat. Nu, aš manau, kad aš pasirodžiau gerai, gal tik daina neparanki tokia buvo, žinai. Tokia labai sudėtinga daina, bet žinote ką, tai yra labai labai gera daina ir be to man ta dainininkė labai irgi patinka. Tad sveikinu jūs kitame etape. O, ačiū labai, ačiū jūs, tai tikrai super. Na, na, na.